Sveiki visi, sugrįžom į Portal 2 ir čia vidliai daro mum ekip. Uuu, žiūrėkit kas ten. Oh my god. How could this happen? After you told me to turn that beam off, I thought I had lost you. Went poking around for other test subjects, no luck there, everyone's still dead. Oh, I did find something though, reminds me. I've got a big surprise for you two. Uh-huh. Seriously, look forward to it. Big surprise. Ką čia valau daryt? Jaučiu tepą. Jo, tepą. Po to, ką tu darai? O, sugalvojau. Per aukštai. You're dead now. Push. Ką tu darai? Oh, good for you. Čakšt. Čakšt. Įjungiam myšalus. Oh. I want to eat that shit. Dar gal reiktų? Manau, biškį dar reiktų. Ko čia taip žiūri, ką? Ko žiūri? Į akį negavęs. Į mėlyną negavęs jaučiuosi. Ne. Reiktų biškį jam į mėlyną. Čia toks easy levelis. Čia iš vis te Portal 2 leveliai easy. Nu, turbūt nesuvelsiu. Skyrus tie, kurie jau tokie patyrę levelistai sukūrė. You two are gonna love this big surprise. In fact, you might say you're going to love it to death. You'll love it. Ne, ne, error. You're picking up on what I'm saying there, but yes, thanks, we get it. Ne, jau net pasakė, kokia staigmena bus. Dažnai aš tokių staigmenų sulaukiu. Tai kas žin kodėl. Ar žinot kodėl? Aš nežinau. O, pagaliau grįžtum patverkint vėl. Mėgstu rytinį tverkinimą prie erorų. Labas erori. Wow. Drebėjo visas ekranas arba vis dar tverkinu. Oi, tu šit! Kurva, kaip peršykau. Tu kurva, debil? Čia jaučiu, ta staigmena buvo. Nepavykus staigmena. O, ble. Gerai, nesijuok, užteks. Okei, žiūrim. Kaip įdomiai atrodo. Aaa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 
Крашнял. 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 Gerai, reik šaut oranžinį, nesusivelk oranžinis, va. Uuu, išterlinau sieną. E, draugeli, žiūrėkit. I believe I can fly. Jump. Ką dava? O ką dava? O, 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 tuk. Va. Oh, okay. GG. Okay, tu jau turi idėją. Aha, šitai pane. Pata čia mėlina pašaut. Pimp! Good one, good for you. Wow. Eik tu savo, kaip baisu tokį kambarį matyti. Tiek laiką tokio kambarį nebuvo. Nu tada padarom. Yeah, čia tai smagu. Ką tu darai? Jaučiu čia, nereikia viršų žiūrėti, nes kažkaip lipi. Nu, va, tik pažiūriu viršų. Aaaa, supratau, nenori, kad į klyną žiūrėčiau. Okei. Supratau viską. Supratau jūsų kėslus. Va, sugadinau viską. Nu, viskas, tak tau einu. Atleisk, Rory, aš dabar nenusiteikęs tverkint prie tavęs. Press any key. Nu, nevy. Ai, čia ne man, okei. Bulvę. Noriu valgyt. Kiek aš laiką nevalgiau? A ne. Nei nemegojau, nei valgiau, nei kažką. O bulvę turiu. Nu, pavalgyt galiu. Kažiš, kuris bulvę gavo, tas Vitlai. I'll bet you're both dying to know what your big surprise is. Well, only two more chambers. Meloj, visada jis meloj. Jis visada meloj. Čia, čia, čitas, čitas, čitas. Čia spastai, grynis spastai. Pažiūrėkit, nu kaip lengva, kaip lengva. Kaip čia negali būti spastai? Nu, va, žiūrėkit. Surprise! We're doing it now. Wow. Biškė ekstrim padarė. Nu, išjung, davai. O, rado koop robotus. Vau. Jo, aš irgi buvau radęs. Au. O, šūdas. Ugh, tu šiukt. This is the part where I kill you. Had a bit of a brainwave. There I was, smashing some steel plates together. And I thought to myself, yeah, it's deadly. But what's missing? What's missing? And I thought, no, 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 don't do that. Stand right here, stand. Ugh, tu šiukt. Ugh. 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 Šitą aš pasimsiu. Žiūrėj, nebepil. O, magi kai čits. No, seriously, do come back, please, come back, please. Ja. Wow. Okay, look, I've decided I'm not gonna kill you, okay, if you come back. Labai įtikinama. Just thinking back to the old times, the old days when we were friends, good old friends. Not enemies, and I would say something like, come back, and he'd be like, yeah, no problem, and he'd come back. What happened to those days?
Wow! You're not coming back, which is disappointing. Oh, I've got an idea. Bah! Yes, in your face, I got armor. Fine, let the games begin. Mes žaidžiam gaudinių. Ne, ne, ne gaudinių. Slėp gaudžių. Žinot, kur turi pasislėpti ir pagauti. Surasti ir pagauti, va. Ne taip pasakiau. Let the games begin. Grynai. Arba Hunger Games. Tušt. Hold on. Ой, aš nespėsiu. Вау. Ну как из гаден? Виска. So wait, play, why'd you try to kill me? Are they killing you? They are killing you, aren't they? Silently killing you, probably. What the fuck? Ką su tom dariau? Perhaps the turrets have found a way to use garrots. That would explain the extremely... Ne! O, ačiū dievui. Jau galvo geriausią draugą pamečiau. Viską. O kodėl ta bulvė nesudeg irgi? Rims dabar. Koks šitas bulvė irgi turėtų sudegti. Pradėjau kaip beždžionę varyti. Va, kaip sreikas. Oh, I see. Clever. Very clever. And foolish. O ne, ką aš darysiu? Arda. O, aš gal eičiu čia. Well, good. Finally, a nemesis worthy of my vast intellect. Oh, okay. Holmes versus Moriarty. Aristotle versus Machiavelli. Kaip jis viską mato? Stay still, please. Okay, pasistengsiu. Aš stengiuos. O, blėt, kaip arti. Ha, storulis nepasiekai. O, shit. Aš galiu tos paimti? Ne, negaliu per sunkus. Ot, bračiai. In your asshole. No. Kas čia tyčinis buvo? Oh, did it kill you? That would be amazing if it killed you. Hello? Oh, yes, more. No, just had a brainwave. I'll be back. If you're still alive, I'm gonna be back. Don't die until I get back. Don't die. Oh my god. Kaip prikalas. Buš. Kai jis jau viską parengė. Ak tu šiukt. Ooooo. O, kaip man patinčia. Buš. Push. Push.
Fun. Wee. Danke. Na, no, nėra, čia kaip pašokinėti. Sunku pastebėta šlūsiuose. Žiūrėkit, kažkas koksą vartoja. Čia taip pasismagina. Jėtus mano. Kaip smagiai buvo. Po to čia biškai įsismagino, tai langai išdažė. Eiktų savo. Pišė. Kodė čia jo, ai čia paišė pato. Ar čia, ai čia spindys. Nu bet ką žinau, koks taip pavartoja. Ką tu darai? Tuš. Nu manau, čia ir baigsim šitą dalį. Taigi, ačiū, kad žiūrėjot. Nepraleiskit kitų video. Like, subscribe ir taip toliau. Iki. Pup.